Giedriau, pirmas kėlinys kamuolio kontrolė nėra proga, antrasis kėlinys kamuolio kontrolė ir progas pabiro. Kas pasikeitė? Tai niekas nepasikeitė. Manau, kad išlaikėm tą kantrybę. Gal pirmam kėlinį trūko kantrybės to paskutinio perdavimo, paskutinio smūgio. Atrodo, lyg ir turėjom kamuolio kontrolę, viską praleidom įvartį, bet gerai, kad žaidėm iki galo ir ko pasiekom antram kėlinį įmušėm įvarčius. Baigėt ratą, būdami lyderių pozicijoje, net nebijoju, kad vieta tenkina. Kiek tenkina tas surinktas taškų kiekis? Tai, manau, visada gali būti geriau ir turėjom visas laimėti, bet aišku, tenkina ir žiūrim į priekį. Ačiū, pergalė.